Jūs man paaiškinkite, kas ir kokiais proto vingiais sugalvojo, kad į Seimą galima nuo 21 metų. Į Seimą. Tai čia yra pats atsakingiausias darbas visoje mūsų valstybėje ir kitose valstybėse lygiai taip pat. Toj pozicijoje aš nematau niekaip žmonių jaunų. Niekaip. Kam jie ten reikalingi? Kad liberalai, konservatoriai savo sugrūstų savo nu, tos, nežinau, pavaldinius su išplautom smegenim, kurie tik vykdys, patys negalvos nieko. Kaip jūs įsivaizduojate Lietuvos tolimesnį valdymą su tokia patirtim? Aš tai siūlyčiau atvirkščiai didinti dar amžiaus cenzą. Ne tik amžiaus cenzą didinti į Seimą, bet kad kaip ir visose kitose pareigybėse būtų tam tikra loginė darbų atliktų seka. Tai jeigu tu nori patekti į Seimą, nu būk mielas, pabūk namo pirmininku. Įgyk pasitikėjimą tų žmonių, name, įgyk pasitikėjimą žmonių. Išmok viename name ar mažoje bendruomenėje padaryti apklausas, visus išgirsti ir priimti reikiamus, tinkamus sprendimus. Pagalais išmokti paprastų ūkinių dalykų, kaip tas namas funkcionuoja, iš kur elektra, iš kur vandentiekis, šiluma. Visi kiti tie elementarūs dalykai, kurie reikalingi mūsų kasdieniniam gyvenimui. Paskui keliauk į miesto tarybą ir tik tuomet su ta patirtim ir tau čia bus vis tiek jau 30, 35, 40 metų, tu gali atsidurti ir Seime. Nes tik tokios kokybės žmogus, jisai gali iš tikrųjų kažką duoti Lietuvai. Šiai dienai, kas, nežinau, kodėl ten tokia dauguma dar sugebėjo keisti konstitucijoje nustatytą amžiaus cenzą, niekaip nesuprantu, aš tik galiu nuspėti link kur lenkiamą, taip pat labai patogu mažoms grupuotėms esamoms valdyme turėti galimybę prakišti savo to jauno elektorato praplautom smegenim, nes žmogui iki 25 metų yra plaunamos smegenys ir jos leidžia, ir tas žmogus leidžia, kad jos būtų plaunamos, nes taip veikia žmogaus psichologija. Jūs tiesiog susikišat savo naudingus asmenis, kurie nepriims sprendimo, tik tai kelnos rankytės taip, kaip reikia. Ir žinoma, jauną žmogų yra pigiausiai apdoroti, pigiausiai apgauti, pigiausiai apmeluoti jį ir išnaudoti. Bet tai, nu gerai, jūs, jeigu tą darot savo privačiam versle, gal ir taip viskas tvarkoja, koks nori, ten tas amžius gali būti. Bet tai čia yra visa valstybė, visa mūsų sankloda, visas mechanizmas valstybės. Ir jūs norite savo kažkokį privačią idėją, ją pritaikyti visai Lietuvai. Savo naudą susikurti iš to, bet visa Lietuva nuo tokio sprendimo kenties. Ir dabar kenčia, nes dabartinėme Seime yra tik vienas, du žmonės, kurie iš tikrųjų verti Seimo nario kėdės, nes yra kelią nuėję nuo žemiausių pakopų ir turi tinkamą patirtį tiek žmonių apklausose, ne apmelavime žmonių, nes reikia skirti Seimo narys, kuris ateina nuo pačios, nuo mažų dalykų, nuo mažų darbų ir įgyja pasitikėjimą. Ir dabar, kur yra dauguma Seime, jie perka reklamą, jie perka melą, jie perka gražius kostiumus, straipsnius, laidas ir tiesiog labai gražiai išpudrina visiems smegenis, nors tikrovėje nėra atlikę jokių apčiopiamų darbų, kurie yra naudingi bendruomenėms kaip tokioms. Taip jie tarnauja savo klanams. Jie ten tą poreikį pilnai patenkina. Tai esu labai nusivylęs šios dienos naujienomis dėl Seimo nario amžiaus cenzo patekimo ir labai tikiuosi, kad tas nesusipratimas bus ištaisytas, jeigu neįstatyminėme lygmenyje, bet tiesiog žmonės nerinks į Seimą žmonių be patirties. Lygiai taip pat, kaip ir nesidarys operacijų pas
tik ką net rezidentas ir tai jau baigęs mokslus, jau ten bus vyresnis negu 21 metų, bet ir tai nerizikuosi darytis. Nes jis statys namo pas inžinierius, kurie nėra net būdelės pastatę popieriniai inžinieriai. Tai linkiu, kad ne per įstatymą, per tiesiog bendrą protingumą mes tą nesąmonę tiesiog eliminuosim iš mūsų kasdieninio gyvenimo, nes Seimas yra labai svarbu ir jisai svarbu, kad jame būtų kokybiški ir suprantantis socialinę struktūrą, sanklodą, ryšius tarpusavio žmonės. Tokie pamąstymai apie šiandienos Seimo sprendimus. Gediminas Paplauskas. Geros dienos, meilės taikos.